Bannon? Huh? Bannon? Einem. To, lygi man ne pačios, kai ir paguldė, gerai? Gerai. Sveik, ar ne užsienas? Klausau. Labas. Labas. Nu tai kaip? Ką? Kaip? Kaip, nu? Nu, stinkė. Ką? Nu kaip laikaisi? Nu koks tavo reikalas, laikos gerai, nu? Nu tai tvarkos viskas, tai ko? Kas čia kalba, kas čia kalba? A, lyg tai nežinai. Ką? Lyg tai nežinai. Nu kas kalba, pasakyk. Nu tai kad visą laiką skambinu ir visą laiką klausi. Tai ką tu durnis koks, blėt? Jeigu tu durnis, tai eik į durnį namus, ar man neskambik. Tu man nusibodo, tu sakyt, kad skambina. Tai tu kaip bybis durnis, tavo reikia į Naują Vilnią važiuoti. Tu, blėt, aš žiūrėt. Klausau. Labą dieną. Labą dieną. Nu, kad gripas nepagavo? Ką? Tau gripas nepagavo? O tu ant sėsčia patėdyti, tai yra mieste. Alio. Kas čia skambina? Nu, ašgi. Aš, kas čia dabybis, aš toks, aš, kas čia... Sau pasitylyti reikia, tu... Mėsiu, mėsiu, nepažįsti. Tu nesveikas, tau medicina, psichiatra nemokamai gyda, pasigydyk biškį. Klausau. Labas. Labas. Nežinai, kur motokrosas vyksta. Tavo bibis, kur vyksta, tai žinau. Kur? Tavo gerkliai durnoji. Ai, pizdukas tu. Tu pizdukas esi bibis. Pačios bibį nereik žvapių gerti. Klausau. Labas vakar. Taip, ir jūs taip pat. Ir jums taip pat. Ačiū. Na, ne tavo reikalas. Dažiam, kiek dažiam, tai tavo reikalas. Klausau. Varom prie silpmenų. Ką? Varom prie silpmenų. Ką nori? Išgert. Išgert? Nu. Toj policija tuoj tai išgert tau, toj. Toj atvažiuos policija. Klausau. Sveik, ar ne užsienas? Ką? Ar ne užsienas? Ne užsienas. Tau Romka neskambino toks? Ką? Romka toks neskambino. Koks Romka? Nu, kur stogą prašė dengti. Ką tu pizdavai, iš kur tu skambiai, kas tu toks esi, aš nepažįstu tavį. Ai, pizdukas tu. Tu pizdukas esi bibis, pačios bibį nereik žvapių gerti. Pizdukas. Klausau. Labas. Klausau. Ką sakai? Ei. Ką nori? Nu, pakalbėt su tavim. Aš su durniais nekalbu, sakiau, kad nekalbu, nekalbė. Tai kodėl tai? Pašau nakui. Pat pašau. Labas rytas. Ko tokie užkimus? Nu, šiaip. Sveikatos nėra. Ką? Sveikatos nėra. A kur ta sveikata dingo? Nu, nežinau. O jau, o tau kaip? Ką? O tau kaip sveikata. Sveikas. Ką darai? Kas čia kalba, pasakyk? Tai Kiprojus. Pašau, tai pizdu. Kodėl? Į karovą pizdai lys, tai būsi kaip dušia. Taip, ką? Sau? Sveik, prašau, man tai turiu. Tas pats durnius, su kuriuo nekalbu. Kodėl? Tu durnius esi paskutinis. Tai tu galėtų pasakyti. Klausyk, tai Janinos telefonų negalėtų. Tai žino, kad tas su durniais nekalbu, kam tu skambi? Tu pats durnas, pakalbėtų. Klausyk, Lionginai, nusikirpti. Labas durniu, labas durniu. Riebiai nusikirpti, nebeskambinsiu daugiau šiandien. Durniau, tu neskambi, kas su durniais nekalbu. Tu pakalbėtų. Nu, pasakyk, ką nors. Su durniais aš pasakiau, kad nekalbu. Tai ką durniais, vėl tas pas durnius. Aš sakiau, kad su durniais nekalbu. Tai nusiteik, Lionginai. Alio.
surištas telefonas šitas. 872. Ir mes to išaiškinsim, iš kur skambinat. To ir mes jūs ar durnių katą nusiusim, arba reštinę pakviesim. Nes to ir pažiūrėsim. Žinom, iš kur skambinat. Žinom, iš to pačio telefono skambinat. To ir mes atvažiuosim. Ką jūs norit pasakykit? Ką? To ir atvažiuosim, du katą nulešim jūs. Kur? Labą dieną, gal Justinas namė? Policijos komisaras klauso. Ką norėjate? Justina. Ką? Justa. Kokia Justa? Čia jūs telefoną nežinom, tai atsiusim brigadą jums. Pasikviesim ir pasikalbėsim. Iš kur? Į policiją atvažiuosit tai, banditai. Tai mes jūs sutvarkysim. Nežinom jūsų telefoną, kur gyvenat. Ko? Alo? Alo? Labas? Labas. Labas? Labas. Labas. Kas čia, Davidukas? Kas? Davidukas? Kas? Kas tu esi toks? Kas? Kas, Davidukas? Алло. Ты же дудала. Как? Ты же дудала. Вот я дудала. Я машина. А дудоя награжай. Ты по дудок? По дудок? Как? Ну, по дудок.